labai daug kas nepavyko. Manau, pritrūkom ir tiesiog kūnų aikštelėje ant soliuko. Tada, na, jie atrodė gerokai šviežesni. Aišku, čia nepasteisinimas, visgi mes žaidžiam vis dar Karaliaus Mindaugo tauriai, vis dar rungtynių maratonas, vienos rungtynės po kitų ir dar šitas dalykas net nesibaigė, nes už kelių dienų vėl žaidžiam su Šiauliais ir tada dar už kelių dienų vėl žaidžiam su Sibet, tai na, galbūt buvo varžovai šviežesni, bet sakau, tai yra nepasteisinimas, bet manau, kažkiek vis tiek turėjo įtakos. Na ir tiesiog, sakau, pritrūkome kūno aikšteliai. Komando Citadelė KMT atrodo daug solidžiau. Ar nėra taip, kad psichologiškai spaudžia tas pralaimėjimų liūnas Lietuvos krepšinio lygoje? Mes nesusidėliojam mikrociklų, kad apkeist vietom, kada turim sužaist gerai. Manau, reikėtų kažkaip kažkur kažką netaip paskaičiavom, kad turėtum sužaisti per LKL'ą ir tada galbūt Karaliaus Mindaugo taurį. Bet, nu, gaunasi kaip gaunasi. Bergaudas, Stankevičius ir Pušicas šiandien nerungtyniavo. Kokios jų situacijos? Bergaudas, nugaros problemos, Stankevičius sunegalavo, Pušicas atsinaujino kelio problemos. Plius dar noriu paminėti, kad nu, visgi dar įsižaidęs buvo Izėja Umipigas, kuris išvažiavo ir į tą vietą mes jau tikėjomės, kad grįs Vasa Pušicas. Tai šiai dienai realiai žaidžiam be žaidėjų. Jaunimas, kurie turėtų užimtą vietą, vieną dieną žaidžia geriau, kitą dieną žaidžia blogiau, nu ir šiandien viena iš tų dienų, kur tiesiog silpniau sužaidė ir viskas, ir ką be keiščiau, ką be bandyčiau leisti į aikštelę, nesikeitė vaizdas ir sakau, tiesiog nu, rotacija mūsų šiandien labai trūko žmonių, tiesiog energijos pritrūko, negali išlaikyti. Ar galima artimiausiu metu tikėtis papildymo perimetro linijoje? Taip. Vedam darybą su įžaidėju. Manau, tai bus, jeigu mums pavyks jį pasirašyti, tai bus tikrai ir įdomu visiems žiūrovams ir mums bus didelė paspirtis. Ir naujienos artimiausių metų bus. Nu ką, labai džiugu, kad ir pavyko iškovoti pergalę išvykoje, pagaliau nutraukti tą pralaimėjimų seriją, kuri įspaudė mus labai psichologiškai, tikiuosi, kad kažkiek padės išlipti iš to dugno ir labai noriu padėkoti savo vyrams už tikrai atkaklę savaitę. Mes labai rimtai ruošiamės tam, labai daug dirbom ir šiandien koncentracija nuo pirmos minutės iki 40-os, aišku, ten gale biški atsipalaidavo, aišku, ir jaunimą suleidom daugiau, bet tikrai džiugu, dėkui vyrams, tikrai gerai sukovoja superinė pergalė. Pradėjote rungtynes gerai, tačiau grįžai greitai prienai į kovą, net buvo įsiveržę trumpai į priekį, tačiau antrajame kelinė, kai perėmėte iniciatyvą, taip ir nebepaleidote. Kas buvo svarbiausia tam antrajame kelinė, kuomet kertinis lūžis vyko? Ne, nu tai tas ir yra, kad čia nebus taip, kad jie visiškai irgi sportuoja, treniruojasi ir stengiasi padaryti tą, tai normalu ir tikėjomės, kad daugiau tokių impulsų iš jų bus, nes jauna agresyvi impulsyvi komanda yra. Tai to ir tikėjomės iš tikrųjų ir sakiau šitą, kad mes turime kuo greičiau stabdyti jų tą impulsyvumą ir jeigu duosime jiems pajusti kraują, tai jų nesustabdysi. Vieną kartą jau esam nadegę KMT namuose, turėjom ten 12 taškų ir plius matėm paskutinės varžybos su Šiauliais, kaip jie žaidė. Šiauliai turėjo 14, kažkiek biški davė laisvumo jiems ir viskas, jie pajuto, 3 taškų primetė ir laimėjo. Tai va šiandien buvo tas tikslas pagrindinis, kad juos kontroliuoti. Šiandien matėme labai daug centravimų, daug žaidimo baudos aikštelėje iš antrųjų šansų, 14 puolime atkovotų kamuolių. Ar akcentavote prieš savo priekinės linijos pranašumus? Taip, akcentavome ir ypač akcentavome, kai jie žaidė biški žemesnių penketų, ten Venskus penktų, ir jie įsikeisdavo vienas penki, tai mes akcentavom, kad turi kamuolys vaikščioti į vidų į išorę. O ne taip, kaip anksčiau darydavom, daugiausiai iš išorės atakodavom. Tai tas pavyko mums šiandien gerai. Sezono pradžioje tolimi metimai nelabai krenta, 29% pataikymas, šiandien tas procentas geresnis, 40, tačiau matosi gėlą, 2.38, kaip jums sekasi treniruotėse, nes atrodo dabar tas procentas drąsiai atakuoja krepšį, tačiau kaip nekrenta, taip nekrenta. Nu, yra problemyčių su metimais, bet daugiau yra problemų pas mumis su kūryba. Pas mumis ant perimetrą yra tų metikų, bet reikia daugiau kūrybos iš žaidėjų, kad jie įsiverštų, daugiau numestų kamuolį. Tiek žinių ir bus daug laisvesni tie antri treti numeriai. Kalbant apie kūrybą, atrodo naujokui Bontonui sunkiai sekasi įsivažiuoti, kokį bendrą vaizdį palieka jums treniruotėse?
Treniruotėse gan neblogai vaikis dirba, bet aš kaip ir minėjau, freshmanas jis yra pirmi metai, jam labai sunku adaptuotis ir universitete daug laisvės turėjo. Čia daugiau yra įstatoma į rėmus vis tiek Europoje, tai jam sunku, jisai dirba, plūšas, stengiasi, įsiklauso, kiek gaunasi tiek kol kas.